Čevos Gapuelis pastaruoju metu nemažai žaidžia su kamuoliu, nemažai išprovokuoja pražangų, susikuria standartinių situacijų ir tie perdavimai būna gana grėsmingi. Dabar įžaidžiamas kamuolys, Badašas. Atgal Sapuri prie baudos aikštelės, tolimus smūgis ir dėja, bet pelnytas įvartis. Iš už baudos aikštelės, kaip ir minėjau, tendencija nebuvo labai gera ir šai Elijas prisitaikė galiausiai Beršėvos Gapuelis. Atrodė, kad komanda nieko negali sukurti, išskyrus tos tolimus smūgius, kurie iki tol nebuvo labai pavojingi, bet galiausiai dabar jau kamuolys atsiduria vartų tinkle, atraminis saugas. Šai Elijas, 24 metų žaidėjas, turintis ir Izraelio ir Portugalijos pilietybes, visą savo karjerą žaidžiantis jis Izraelyje. Nuo praėjusių metų rungtyniauja Beršėvos ekipoje, už 700 tūkstančių eurų atvykęs į komandą iš Tel Avivo Hapoelio. Na dar kartą matome, niekas neprišoko dabar laiku prie varžovo. Čia tarsi Kasparas Dubra. Turėjo turbūt pakilti, bandė tai daryti, bet smūgis, na, toks, kad Vytauto Černiausko turbūt nelabai ir galima kaltinti, nes pataikyta nuo virpsto, geriau turbūt ir nepataikysi. Sunkus smūgis Černiauskui, pažemė puikiai. Smūgiavo šis dešinėkojas, atraminis saugas.